Cibuos žalioji apušėlė, ir ažolas rūstus stovės, krauju gyventi tautą kėlė, ji nepriklausoma, ilgai žydės. Ši diena labai svarbi diena, kada atėjo laikas prisikėlimo žmonių, kurie atidavė gyvybę už Lietuvos laisvę. Dabar kviečiu visus sugiedoti Lietuvos himną. Pastatytas paminklas, ženklintas kryžiumi, kad jie yra gyvi ir amžinai bus mūsų širdyse gyvi. Ta gyvybės siją išlaikykime visuomet prisimindami ir maldoji, ir tyloji. Dieve tikinčių į sielų viltie, nuoširdžiai tave meldžiamės, palaimink šį paminklą, pastatytą mirusių brangių partizanų ryšininkų atminimui. Visus pakviesk į šventųjų draugiją, kad mes visi būtum kartu amžinoje viešpaties artumoje. Prašome per Kristų mūsų viešpatį. Amen. O dabar salvės! Salvės už Lietuvą! O, yes. Salvės už partizanus! Vos teisingai. Vok, dės! Salvės už laisvę! Vos teisingai. Vok, dės! Ir nors partizanai visiškai buvo nugalėti, sunaikinti, tačiau jų pasėta sėkla sudygo daigais. Ir mes atėjom į nepriklausomybę ir per sausio 13-ąją, ir per kitus išgyvenimus, bet turim laisvą Lietuvą. Ir mes šiandien minime juos kaip didvyrius ir tikrai telydi juos amžina garbė ir šlovė. Esame istorinėje vietoje, kur šio krašto žmonės kovojo ir žuvo už laisvę. Tai turi būti prisiminimas, tai turi būti atmintis, kad ne tik teise mes, bet ir jaunoji karta žinotų šiuos didvyrius. Aš manau, kad visada būkime tvirti, būkime laisvės kovų nešėjai, būkime patriotai ir aš manau, tegul mūsų darbai prasmingi puošia mūsų Lietuvą. Mėly broliai ir sesės, aš turbūt turiu garbės jums padėkot, kad jūs čia niekieno nevaromi, niekieno, kaip sako, nevėjami, atėjote tokiam lietui pagerbti mano draugų čia, kur mes kovojom tais 45 metais, 6, 7, kurie čia žuvo. Aš esu vienintelis likęs gyvas Ramnausko Vanago 1 bataliono, kuris su juo pradėjo 45 metais kartu bendradarbiauti, kartu kovoti. Kada čia vyko apsuprimas to miško varčios, čia, kaip sakiau, žuvo partizanai, mes žinodami, kad jie apsupti, sudeginom prie Druskininkų plentuose komunistų mašinas, apšaudėm, norėjom nukreipti, jų, kaip sako, čia tą galybę, bet jų visur užteko tų NKVD-istų. Bet nelaužys savo rankų, kai beržo šatos, kad laužo užrūšintas vėjas, tau dar liko sunokas tėvynę praras, antros nėra.
labai norėtų padėkoti visiems susirinkusiems ir mane parėmusiems šitam šitai šventei. Visiems tariau didelį ačiū. Yeah.